kelias tinklus, po Lietuvą ieško tave. Šitą dainą ir mūsų vieną žmogutino kolektyvo, ant kurio yra užrašyta gerbiamai maestrui Stasiui Povilaičiui, skiriu, vat vienas žmogus bus pas jūs namuose nuo šio 50-mečio proga. Mes išaugę ant, tiksliau, ir aš išaugęs ant šitų dainų, kada tikrai tol dainavau, prisimenu, kol magnetofonas daina tiesiog, na, išrūko dūmais, Stasio daina kopame kesti rytoj. Ir šitą dainą mes kartu pasveikiname su kompozitoriumi Gintautu Abariumi ir žodžiai Gintauto Mackevičiaus daina specialiai skirta Stasio jubiliejui, jinai taip ir vadinasi pasveikinimas. Taigi, maestro Stasiui Povilaičiui. Ačiū, Stasiui. Ačiū popso vaikystėje.